Na ką, sveiki visi ir sveiki sugrįžę į dar vieną video. Ir šiandien aš noriu jums visiems padėkoti už 2000 prenumeratorių. Tai yra labai didelis skaičius, ačiū, ačiū jums labai. O dabar einam prie 2000 prenumeratorių special. Na tai ką, koks bus 2000 prenumeratorių special? Tai 2000 robuxų. Va šitų va, jojojo, 2000, eik tu savo. Tai bus 2000 robuxų giveaway'us. Ir kaip jums į tą giveaway'ų eiti, tai būtinai paspausti prenumeruoti mygtuką. O jo, va šitą va. Va, paspaudžiam, užsiprenumeruojam kanalą. Paspausti po šio video laiką. Taip, aš galėsiu matyti, kas bus paprenumeravę mano kanalą. Tai paprenumeruokit arba kitaip, jeigu ir laimėsit, negausit robuxų. Po šio video, kuris bus dabar įkeltas, parašykit savo vardą. Pavyzdžiui, Flixas Place Robloxo vardą, savo username, kad aš savo Robloxo grupiai galėčiau jums įteikti Robloxo. O dabar einam prie grupės, tai būtinai parašykit savo vardą Robloxo. Na va, ir dabar prieinam prie ten, kur vyks visas šitas giveaway'us. Tai ką jums reikia padaryti, tai aiškus pasubscribe, palaikin, parašyt vardą po savo komentaru. Nu, po šito video, ne, ir prisijungti šitą Robloxo grupę. Nes čia vyks šitas giveaway'us, taip. Tai bus 20 laimėtojų, tai 2000 dalinam iš 20. Laimėtojai gaus po 100 robuxų, taip. Tai šansas gana yra laimėti didelis, 20 laimėtojų gana dažnai, o kodėl 2000, nes 2000 prenumeratorių, viskas logiška, tai prisijunkit į šitą grupę. Nuorodos visos bus aprašyme. Na ir random būdu bus kažkam atiduoti robuxai, tai 20 laimėtojų yra didesnis šansas, jeigu jūs nusipirksite mano Robloxo maikutę, būsite su mano Robloxo maikutė, tai turėsite daugiau šansą laimėti to 100 robuxų. Va kokios mano gražios maikutės, tai turėsite didesnį šansą laimėti. Ir kokia 5 rytoj valanda visiems bus atiduoti robuxai, kurios laimėjo, tai bus išdalinti 2000 robuxų, o dabar sakau jums ate, jau sakau jo.